Numeris vienas pasaulyje. Nailweb LT. Lengvos medžio metalų sijos pramoniniams ir gyvenamiesiems pastatams. Sveiki gyvi, čia laida apie žūklę. Šiandien mūsų arsenale vėl valtis, vėl spiningų kotai, vėl spiningo masalai. Dabar trumpai apie tai, ką matysite šiandien. Kauno Marios ir lėta Nemuno srovė puiki vieta dantytiems plėšrūnams ir, žinoma, juos medžiojantiems žvejams. Mūsų tikslas šiandien – lydekos, nors ne tik jos, bet ir kitos netikėtos žuvys susipažino su mūsų masalų trišakiais. Atsibudo. Atsibudo jau. Šiandien velkiaudami valtyje praleisime visą dieną. Papasakosime apie pavasarinės lydekų žuklės Kauno Marių aukštutinėje dalyje ypatumus, bei pasižiūrėsime, ką įdomaus mums padovanojo lėta Lietuvos upių tėvo tėkmė. Laida apie žuklę kviečiame žiūrėti netrukus po reklaminės pertraukos. Surinkti stogo konstrukciją ar perdangą paprasta naudojant ypač lengvas bei tvirtas Nailweb medžio metalo sijas. Jos paprastai montuojamos, gali atlaikyti įvairias apkrovas, yra greitai pagaminamos. Nailweb sijomis galima uždengti iki 30 metrų tarpą tarp sienų, nenaudojant papildomų atramų. Nailweb sijos tinka visų paskirčių statiniams. Dėl numeris vienas pasaulyje. UAB Fanatikai – tai didmeninė, mažmeninė ir elektroninė prekyba žuklės reikmenimis. Fanatikai – tai laiko patikrinti įrankiai, nuo valties iki kabliuko, tikram fanatikui. Galite pirkti ir internetu. Taip pat kviečiame pažvejoti žuvingame Vabalių ežere. Apie viską internete fanatikai.lt. Spiningai favorit – tai 30 serijų meškerykočių, nuo ypač lengvų iki sunkių visiems spiningavimo būdams. Favorit spiningė dera ypatingas jautrumas, japoniškos technologijos bei dizainas, kurie nenuvils nei mėgėjo, nei profesionalo. Favorit atstovas Lietuvoje – UAB Rerija. Čia laida apie žūklę. Prasidėjus lydekų sezonui norisi išbandyti įvairius spiningo masalus, pažvejoti įvairaus pobūdžio vandens telkiniuose. Vienas tokių telkinių yra Kauno Marios, kur tikrai gausu lydekų. Kaip pavasarį jas čia surasti ir papasakosime šiandienas laidoje. Ežerinių lydekų žūklę jau išbandėme iškart pasibaigus draudimui, o šiandien esame Kauno Marių aukštutinėje dalyje ir čia bandysime sužvejoti, na, sakykime, tekančio vandens lydeką. Galima sakyti upės, nes vis tik tai yra Nemuno dalis, tai yra upė, nors ir lėčiau tekanti negu ties Alytum. Turiu du favorit spiningus, tai yra Varita ir Professional, jie labai puikiai pasiteisino žvejojant ežere, o dabar lygiai taip pat jų pagalbą velkiausime čia Kauno Mariose ir bandysime sužvejoti Kauno Marių lydeką. Tikiuosi, lydekos jau atsibudusios ir neignoruos mūsų masalų. Kauno Mariose būtent šioje dalyje lydekų, smulkių lydekų tikrai yra labai daug. Jos yra visai netoli kranto žolių, nes ten ruošiasi neršti arba jau neršia kai kurios žuvys, tačiau mūsų vis tik tikslas yra sužvejoti didesnę trofėjinę lydeką. Pavasarį, žinoma, tai yra gana sudėtinga, tačiau įmanoma. Ir jos reikia ieškoti ne arti visai krantu arti žolių, o kažkur tai didesniuose gyliuose. Nors imantis tokios taktikos galima likti ir visai be žuvies. Na, tačiau žuklė yra žuklė ir kaip ji baigsis, matysime vakare. Po
Kauno marios išties unikalus vandens telkinys. Baltom žuvims čia egzistuoja didelė mitybinė bazė ir jos čia tiesiog tarpsta. Savaime suprantama, kur daug taikių žuvų, ten puikiai gyvuoja ir plėšrūnai. Apie tai, kokių salačių čia galima sugauti pavasario pabaigoje ar lydekų rudenį, jau esame pasakoję praėjusio sezono laidose. Šiuo metu salačius ir starkius palikime ramybėje, mat galiojo jų žuklės draudimas ir užsiimkime lydekų paieška. Planas yra, belieka jį įvykdyti. Šiandieną mūsų strategija, lydekų žuklės strategija Kauno mariose labai aiškiai yra. Nieko nelaukia, pirmiausiai imame voblerius, neriančius maždaug į 5-5,5 metro ir bandysime maždaug 6 metrų, 5,5 metro, reiškia tą šlaitą ieškoti lydekų. Na, žinoma, visi pasakytų, kad lydekų reikia ieškoti kur seklu, kur šiltesnis vanduo, tačiau vis tik mūsų tikslas yra sužvejoti ne tą mažą žolinę lydeką, o būtent rasti kažkokią tai didesnę, trofėjinę, rimtesnę lydeką. Na, o po to, jeigu ši taktika nepasiteisins, tuomet be abejo tiks ir mažos lydekos, nes kažkaip tai juk reikia tą žuklės kirminą numarinti, nes dar tik antra lydekų žuklė šį sezoną ir norisi bent ką nors dantyto sužvejoti. Turint echolotą, Nemuno senvagės šlaitus surasti yra paprasta. Išleisti vobleriai jau dirba ties jų pakraščiais, tačiau per keletą valandų nuplaukus nemažą atstumą, pakeitus kelius kovinius masalus, valtyje džiaugsmo šūksnių negirdėti. Kai mintys pradėjo suktis apie planą B, trauktis arčiau krantų ir šiltesnio vandens, atsargus, toks kaip čia pasakius nelydekiškas kibimas, barkštelėjo spiningo viršūnę. Pradžių atrodė kažkas nelabai didelio kažkas, tai, bet dabar jau, ne visai kukliai. Atsibudo jau. Iš pradžių atrodė tikrai, kad žuvis nedidelė ir kibimas toks trumpas barkšt. Aš atgal ir jau tik pakėlus vainai atsibudo kažkaip tai. Pradėjo rimčiau priešinti. Starkis. Ką jūs manot? Starkis. Už tai toks ir buvo kibimas jo. Tik barkšt trumpas ir viskas. Starkis. Bet starkiai dabar neršiai reikia kuo skubiau paleist, nes matomai čia kažkur tai tupia ant lizdų jie. Tai žuvis, kurią dabar žvejoti yra draudžiama. Dar visą mėnesį beveik. Todėl tikrai, bet pasigrožėti juo, manau, nieks neuždraus mūsų. Didelis, čia tikrai didelis starkis, na, manau, turėtų sverti apie 2,5 kilogramo, tai tikrai. Mes jo nesversime, nekankinsime, nežalosime, nes matomai galbūt kažkur tai yra čia lizdas. Šio starkio jis įsaugoja tą lizdą, dėl to veja, puola visokius, na, svetimą žuvytę, svetim šalius nuo lizdo ir turi daug darbo, kol tie ikreliai išsiris. Todėl reikėtų kuo skubiau tą žuvį paleisti, nekankinti. O, tai spruko. Kauno marios ir Nemunas man būtent dėl to labai ir patinka, spiningauti patinka, nes būtent čia galima sužvejoti įvairią žuvį. Tiesiog nežinai, kas gali užkipti, o gali užkipti naudojant ir voblerius, ir guminukus, kitus masalus gali užkipti ir lydeka, ir ešerys, ir salatis. Ir kaip matėte, starkis, ir šamas gali užkipti, žodžiu, aš esu sužvejojęs vilkiaudamas net karšį. 4 kg karšį sužvejojęs, būtent griebęs visą voblerį kabliais į snukį. Nieko nuostabaus. Ir tai irgi pradžioje vasaros. Kągi, viltis atgyjo. Gal čia didesnėje gelmėje ir nėra tuščia. Tad su nauja viltimi toliau dirbame aukštutinėje Kauno marių dalyje.
Niuansų velkiaujant šioje žuklėje yra ir ne vienas. Vien iš žvejiškos patirties galime sakyti, kad daugiausiai kibimų esame sulaukę plaukdami prieš srovę. Su galingesniu varikliu upe nusileidžiame apie 10 km ir po to lėtai grįžtame aukštyn. Jei velkiaujate su silpnu ar elektriniu varikliuku, tokį manevrą padaryti sunku. Tada belieka labai gerai apsvarstyti vietą, kurioje įsileidžiate valtį ir kuria kryptimi judėsite. Tiesa, žuklė plaukiant pasroviui taip pat nėra beviltiška, tačiau visada verta turėti omenyje tai, kad upėje žuvis stovi atsisukusi prieš srovę ir masalą kylantį aukštyn jį pajaučia, išgirsta ar pamato daug anksčiau. Viliojant lydekas voblerių šiek tiek velkiaujant yra keletas svarbių momentų. Visų pirma, tai reikia labai tiksliai stengtis valtimi manevruoti atitinkamame gylyje. Tai reiškia, jeigu mūsų vobleris neria, sakykime, 5 metrus, mes turime ir eiti 5 metrai, kad būtų gelmė 5,5, maždaug taip manevruoti. Ir kartais netgi sveika, jeigu vobleris šiek tiek paliečia dugną, mes matome meškeryko čia viršūnės barkšt, šiek tiek pasikeičia voblerio darbas ir tas kartais labai provokuoja plėšrūnus. Voblerio liežuvėlis gal pakelia ten šiokį tokį dumbliuką nuo dugno ir tai labai dažnai padeda. Tačiau dar vienas yra svarbus dalykas, kad tuo būtent metu, kai vobleris atsitrenkia į dugną, gali ir pagriebti kliuvinį nuo dugno. Todėl reikia labai stebėti voblerio darbą, kaip jis dirba. Antras labai svarbus dalykas, kad irgi labai sveika kartais truktelti, vadinama, truputį patvičinti tą voblerį truktelti ir kai jisai pagreitėja ir atleidžiame meškerykoti sulėtėja, vėl trukt, pagreitėja, sulėtėja, irgi labai provokuoja plėšrūnus. Ypatingai, jeigu plėšrūnas yra pakankamai aktyvus, tuomet jis nieko nedelsdamas, jei pro šalį plaukia toks masalas ir griebia. Tuo labiau, jeigu vanduo yra toks neskaidrus, nepermatomas kaip aš tai dabar, kuomet galima, sakykime, 20 cm panardiname ranką ir jau pirštų nematome. Tuomet plėšrūnas orientuojasi šoninė linija ir orientuojasi klausa. Sakykime, į vibraciją reaguoja, o jau, sakykime, kažkokie tai matymo, regos kažkokie tai dalykai jau čia yra trečiaeiliai, galbūt antraeiliai, trečiaeiliai. Svarbiausia yra vibracija ir atitinkamas voblerio darbas, garsas, barškutis. Ir kada mes dirbame, sakykime, atitinkamu būdu vobleriu, kai jis atsitrenkia į dugną šiek tiek pakeisdamas darbą, arba trukteltas pakeičia darbą, atleistas, sulėtėja. Vat čia yra tie momentai, kurie yra svarbiausi žvejojant lydekas ne tik tai Kauno mariose, bet ir kituose vandens telkiniuose. Deja, bet vienas nuotaikos kreivę į padebesius nupiešęs starkis buvo viskas, ką pavyko sugauti didesnėje gelmėje. Teko atsiprašyti plano B ir po ilgų lydekos paieškų ant gilesnių šlaitų patraukėme prie krantės link. Iš dėžučių ėmėme 2-3 metrų gelmiai skirtus voblerius, tačiau ir jie kol kas negelbėja. Ką, išbandėme keletą tikrai efektyvių voblerių, su kuriais sužvejota nemaža lydekų, tačiau lydekos net nesusidomėjo vobleris, neturėjome net kibimo, todėl nusprendėme ieškoti vaistų. O tie vaistai, tai jeigu manykime taip, kad jeigu lydeka nesidomi agresyvių masalų, tuomet reikėtų bandyti kažką tai labai labai pasyvaus. Na, labai pasyvaus tai visų pirma yra silikoninis masalas, guminukas, kurį galima tiesiog, kaip sako, žvejai volioti, ridentis šiek tiek dugnu, labai labai lėtai plaukiant, velkiaujant, leidžiantis srovę ar dar kokiu nors būdu. Ir lydeka net ir labai neaktyviai, pratraukus pro nosį, turėtų sustomėti. Tokia yra mintis ir šią mintį mes dabar bandysime įgyvendinti. Žuklėje pasiduoti negalima niekada. Ieškant variantų, keičiant masalus, gylius, pravedimo techniką, sėkmė turi kažkada atsisukti. Pagaliau, spiningo viršūnę sukratė pirma Kauno marių lydekaitė.
stiprios. Kauno marių lydekos yra stiprios ir jau vanduo ganėtinai šiltas. Lydekos jau sustiprėja po neršto, sustiprėja, nes jau pasimaitinę mailium ir va jums lydeka. Ir štai tokia storulė ta lydeka. Pavalgius matosi, kad neliesa, kad turi ko veikti. Kol kas tai pirma lydekėlė, na ir sakyčiau tokio visai nesolidaus dydžio. Kažko nerandame, nors lydekų yra, tačiau jos nėra labai aktyvios kažkodėl. Tai sunku pasakyti dabar, tiesiog reikia joms rasti kažkokį tai vaistą, ar tai spalvą surasti masalo, ar tai pravedimo greitį, ar tai pravedimo būdą, na, čia jau visų spiningautojų yra didelė problema, tačiau radus tą tinkamą variantą, kartais rezultatas tiesiog, na, pranoksta visus lūkesčius. Nors kai kas ją pavadintų ir legale, tačiau aš manau, kad vis tik tai žuvis nusipelnusi gyventi. Na, plauk savo. Žvejojant, sakykime, voblerių, labai puikiai jaučiamas voblerio darbas, žvejojant atitinkamų meškerykočių kokybiškų. Na, o žvejojant guminiais masalais, tais vadinamais guminukais, silikoniniais masalais, jeigu masalas pagauna kažkokį tai, na, kriauklelį ar dar kažką, tai dažniausiai nejaučiame jo darbo pasikeitimo. Ir dėl to priežasties reikia dažnokai ištraukti ir patikrinti masalą ir vėl užmesti. Tai neužtrunka daug, netima daug laiko, tačiau tai yra efektyvu, nes jeigu tempiame masalą su užsikabinusiu kažkokiu kliuviniu, tai tikimybė, kad lydeka atakuos yra, na, sakykime, beveik lygi nuliui. Kai masalus reikia pravesti labai tiksliai laikantis dugno linijos, nepamainomas yra plonesnis valas. Jis neturi didelio pasipriešinimo į vandenį ir masalas juda tiksliai ten, kur norite jūs. Mes naudojame ploną pintą 1500 mm valą. Nors neretai, meškeriotojai vis dar neatsisako monofilamentinio ar vandenyje beveik nematomo fluorokarboninio valo. Ką pasirinkti? Kiekvieno žvejo reikalas. Vieniems patinka pinto valo informatyvumas, kitiems monofilamento minkštumas ir gera amortizacija. Bet kokiu atveju, kai viską darai teisingai, tai, kaip čia pasakius, ir žuvys pradeda kipti teisingos. Panašu, kad vaistai rasti. Nedidelis salotinis perlamutriniais taškeliais papuoštas guminukas vėl lydekos nasruose. Švilpia. O, kažkas jau rimtesnio. Truputį rimtesnė ir visai, žiūrėkit, nepasiduoda aukštyn. Prie dugno spaudžia ir viskas. Visiškai ne aukštyn. Na, čia kažkas rimtesnio. Nats. Aš sakau, ir dar sunku pasakyti, kokia žuvis. Žinoma, guminuką kas galėjo sugriebti, arba salatis, arba starkis, arba lydeka, bet... O, ir kas, lydeka. To mes ir norėjom, to ir tikėjomės, ir tokia visai nekūda. Tokia nekukli. O. Duoda biskį, duoda truputį vaizdų. Jau jis sustiprėjo seniausiai, jeigu kitos žuvys dar neišneršia, tai lydeka jau seniausiai išneršus ir medžioja tas, kurios dar neišneršia ir pavargė truputėlį apsilpę. O, gražuolė. Tai tokia gražuolė lydeka. Beje, buvo trišakiukas, bet trišakiuko kablį atlenkė lydeka. Ir liko tik vienas pagrindinis kabliukas
galvakablio. O, bet gerai, patikimai buvo įsisegus, todėl, na, didelio vargo nėra. O štai kokia gražuolė. Pailsėjus, išneršus, graži Kauno marių lydeka. Akivaizdu, kad ši lydeka aktyviai maitinasi, nes nėra nei vienos dėlės ant pelekų, jau jinai labai aktyvi tokia ir beje tokia, na, nusipenėjus jau gana stora, matomai, kad vis tik maisto jai čia netrūksta ir kad jai nestresuot, gal reikėtų ją kuo skubiau paleisti, tegul toliau savo čia ji gyvena. Regis mūsų taktika pasiteisino, nes sužvejojame porą, na, lydekaičių, ne pačios didžiausios kaip Kauno marioms, tačiau iš tikrųjų žvejyba, na, pasisekė, galima būtų sakyti taip, nors iš pradžių atrodė, kad bus viskas, na, beviltiška. Tačiau ne, štai pradėjome naudoti silikoninius masalus, guminukus tuos ir būtent salotą su tokiais blizgančiais taškučiais. Ir tas tiko lydekai, bet teko labai ridenti lietai masalą, lietai leidžiantis ridenti masalą dugnu, tiesiog, kaip sako, žveivolioti truputėlį dugnu. Ir tada, na, lydeka, galbūt jie nėra baisiai aktyvi arba iš viso, sakykime, neaktyvi. Ir tuomet tą masalą besiridenantį dugnu jaučia pareigą tiesiog paimti nuo dugno, nes tai labai lengvas jos grobis ir nieko, sakykime, nekainuoja jokio energetinių sąnaudų. Na, rezume yra tokia, kad nedideli gyliai, mažas pasyvus masalas, labai pasyvus ir netgi tuomet, kai lydekos labai neaktyvios, vis tik kibimų galima sulaukti. Nepatingėjus per dieną paplaukėjus, praleidus ne vieną, ne dvi, o 4-5 valandas ant vandens, rezultatas bus. Beje, po to lydekos jau po visų žuvų nerštų, šiek tiek vėliau, dar, na, sakykime, po mėnesio kokio, jau jos trauksis į gilesnius vandens sluoksnius, ant gilesnių šlaitų Nemuno senvagės ir viskas. Ir jau tada jų reikės ieškoti ten. Tai štai tokia šiandien mūsų lydekų žuklė Kauno mariose. Sužvejojame vieną žuvį, kurios tikrai nesitikėjome, tai didelį starkį ir porą aptingusių lydekų. Na, toliau laidoje trofėjinio laimikio konkursas. Trofėjinis laimikis gali virsti vertingu prizu. Jei sugavai kažką tokio, kuo norėtum pasigirti prieš visus, nedvejodamas siūsk mums žuvies nuotraukas ar video elektroniniu paštu apie zuklę eta@gmail.com. Neužmiršk nurodyti žuvies svorio bei ilgio, papasakok, kur, kada ir ką žuvis tvėrė. Kiekvieną savaitę išrinksime vieną trofėjinio laimikio konkurso nugalėtoją, kurią mūsų laidos draugas žuklės reikmenys fanatikai.lt padovanos vertingus prizus. Primename, laimikių nuotraukas galite mums siųsti elektroniniu paštu apie zuklę eta@gmail.com. Lydekų, ešerių ir kitų plėšrių žuvų nuotraukos šią savaitę vėl plaukte plaukė į mūsų laidos elektroninį paštą. Tradiciškai įvairiausių plėšikų laidos žiūrovai prigaudė tiek Lietuvoje, tiek užsienio vandenyse, tačiau šį kartą prizą teks padovanoti Gintautui Praščiui, sugavusiam solidžią 35 cm ilgio 750 gramų raudę. Jaunasis žvejys raudonpelekė suviliojo saldžių kukurūzų Skaistgirio tvenkinyje Joniškio rajone. Sveikiname Gintautą. Jam atitenka mūsų laidos draugų fanatikai.lt įsteigtas prizas. Atminkite, jei ir jums pavyko sužvejoti kažką įspūdingo, mes visada laukiame laimikių nuotraukų. Sveikiname šios savaitės trofėjinio laimikio konkurso nugalėtoją ir šiandien viskas. Susitiksime kaip visada lygiai po savaitės. Ate? Nailweb LT. Lengvos medžio metalų sijos pramoniniams ir gyvenamiesiems pastatams. Still, numeris vienas pasaulyje.